Sveiki visi, čia aš Miesto 13 ir dabar aš parodysiu du Halo serijos fanų sukurtų žaidimus. Pixel Force Halo ir Halo Zero. Čia bus kaip ir palyginamoji apžvalga, taigi pradėsiu nuo Halo Zero. Jo veiksmas vyksta prieš Halo 1. Jame pasakojama kaip kepimo meistras, dar žinomas kaip Master Chief, bando pabėgti iš planetos Reach. Žaidimas ganėtinai trumpas. Maksimali žaidimo trukmė yra apie 45 minutės. Jo konkurentas Pixel Force Halo yra ilgesnis, nes jis atkartoja visą pirmojo Halo siužetą. Abuduje yra 2D side-scrolleriai. Na, dabar pakalbėkime apie grafiką. Žaidimas Halo Zero atkartoja Game Boy Advance grafinį stilių, arba kitaip sakant, naudoja 16 bitų grafiką. Pixel Force Halo vaizduoja, koks būtų Halo, jeigu jis būtų išleistas ant NES. Arba Lietuvoje žinomo kaip Zilitonas. Todėl žaidimas naudoja 8 bitų grafiką. Garsas abiejose žaidimuose ganėtinai geras kaip ant tų sistemų, kurias mėgino atvaizduoti kūrėjai. Tačiau Halo Zero garso takelis skamba gražiau, aplinkus ir ginklų garsai skamba švariai, nes jie yra paimti iš originalaus Halo. Na dabar pereikim prie valdymo. Halo Zero valdymas nėra problema, žaidimas jį žaidėjas jį gali nustatyti pats, o Pixel Force ne. Bet mygtukai Pixel Force yra nustatyti patogiai. Kepimo meistras vaikšto su VAZD, šokinėjo savo šaudo su H. Dabar pereikime prie gameplay'os. Halo Zero yra toks žaidimas, kuriame neapsimoka kautis su priešai, nes jie kartais nereaguoja į kulkas ir granatas. Ir kartais nesupranti, ar jie su neperšaunamomis liemenėmis ar ne. Kepimo meistras šiame žaidime turi skydą, kuris apsaugo nuo šūvių, tačiau kai priešai prisiklijuoja prie kepimo meistro, jis tampa beverti, nes jis taip greit nusiema, kad atsikliuoti negdavė šiek tiek gyvybių. Pixel Force Halo gameplay sklandesnis, nes šis žaidimas supaprastintas. Kepimo meistras skydo neturi ir gali išgyventi tik 10 smūgių, tačiau ginklai veikia puikiai. Halo Zero galima pasirinkti vieną iš keturių esamų sunkumo lygį nuo Easy iki Heroic. Tačiau nuo to keičiasi tik sunkumo lygis ir nieko gero netrakina. Pixel Force Halo tuo tarpu neturi jokio pasirinko sunkumo lygio, tačiau žaidimas iš pradžių būna lengvas, tačiau praėjus kelis lygius jis vis sunkėja. Kiekvieno lygio pabaigoje pasirodo bosas, kuris kitame lygyje būna vienas iš priešininkų. Abiejus žaidimus paįvairina vairavimo lygiai, kai reikia važiuoti ir atsišaudyti. Halo Zero vairavimo lygis yra šonus lenkantis, o Pixel Force yra vaizdas iš viršaus. Halo Zero žaidėjų išaiškina misijas reklaminiai intarpai. O Pixel Force žaidėjai pasirodo Cortana, tai yra kepimo meistro virtualioji asistentė, kuri paaiškina misijos tikslą. Halo Zero kepimo meistro draugų dirbtinis intelektas nėra blogas. Jie gali efektyviai atsišaudyti ir sunaikinti daugumą priešą, tačiau jie nemoka šokinėti. Na, žinau, kad tai ganėtinai keista, bet išgyvensim su to. Pixel Force Halo draugiško debug nėra. Na, tiesą sakant, yra vienas bičias, bet jis tik seka paskui kepimo meistrą ir niekada dar. Priešo dirbtinis intelektas yra ganėtinai įdomus abiejose žaidimuose, nes jie kartais nori nužudyti savo pačių draugus ir būrio narius, kad nukaltų kepimo meistrą. Abu žaidimai ir ganėtinai gerai sukurti, tad baigdamas norėčiau pasakyti, kad man labiau patiko Pixel Force Halo. Nes kepimo meistras čia pateisina savo vardą. Dėl Pixel Force Halo duočiau 9, o Halo Zero 7. Yeah.